Naktį iš sekmadienio į pirmadienį nukeltos dvi iš keturių žaliojo tilto skulptūrų grupių. Pirmoji nukelta beveik 5 tonas sverinti du sovietinius karius vaizduojantį kompoziciją taikos sargyboje. Kiek vėliau nukeltos sovietinių darbininkų skulptūros pramonė ir statybos. Jų vietoje ant postamentų pastatyti vazonai su gėlėmis. Skulptūros nukeliamos, nes yra avarinės būklės, bet sostinės meras Remigijus Šimašius sako, kad jų restauruoti ir gražinti neketina. Lietuvos krepšininkai Palangoje pradeda rengtis rugsėjį vykstančioms Europos žemyno pirmenybėms. Donato Motiejūno, Martyno Pociaus, Lino Kleizos ir Darjušo Lavrinovičiaus netekusios ir būrių naujokų pasipildžiusios komandos galimybės kol kas kelia klaustukų ir pačiam treneriui Jonui Kazlauskui. Į pirmąją rinktinės treniruočio stovyklą jis pakvietė 17 žaidėjų. Pirmąjį draugišką mačą rinktinė sužais Liepos 29 dieną Klaipėdoje su Australija. Per pirmąjį šių metų pusmetį minimalaus mėnesinio maisto produktų rinkinio kaina Rusijoje vidutiniškai išaugo 14%, o rusų gaunamas atlyginimas sumažėjo 8,5%. Šios šalies gyventojai ėmė taupyti maistui išleidžiamus pinigus, gamintojai savo ruoštų pradėjo siūlyti vartotojams naujų prekių pagamintų iš pigesnių ingredientų. Antradienį kritulių tikimybė bus maža, numatomas debesuotumas. Naktį ryte bus apie 14-16, dieną apie 21 laipsnį šilumos.